Audristovas. Labas, Algi, sveiki visi. Sveiki, vakar atidėta buvo dėl to, kad čia daugiau bus visko. Ne, nu, tai... Anticipuoja daug piktų žodžių iš ponos reptuvės. Nu, daug, daug piktų žodžių, ne tai, kad bus, čia ne daugiau jokingų žodžių yra. Okay, okay. Ne, nu, tai, čia ironiškų galbūt, sakiau, nes tai tai... Nu, klausyk, žinok, Algi, kada lieka du mėnesiai, pabrėžiu, ne 9 mėnesiai iki rinkimų, o 2 mėnesiai iki prezidento rinkimų, po kurių... Vyriausybė gražina įgaliojimus ir labai dažnai būdavo anksčiau tam tikras kabineto narių perskristimas. Iš tai likus 2 mėnesiam iki to staiga nusprendžiama, nei iš čio, nei iš to, absoliučiai be jokių iš ankstinių indikacijų ir niekam nežinant, o pakeisti užsienio reikalų ministrą, pakeisti krašto apsaugos ministrą ir ne šiaip pakeisti, padaryti rakiruoti. Maždaug vat, tuo Anušauskai eini dabar į Kasčiūno vietą į Seimą, o Kasčiūnas eina į tavo vietą vyriausybėje. Palaukit, mėly ponai, mes kur gyvenam? Ne taigi, esame komitete nacionalinio saugumo. Nu taip, nu pirmininku. Jo. Mes, ponai, kur gyvenam? Mes gyvenam kažkai Muabe, ar mes gyvenam vis tik tai demokratinėje respublikoje, kur tokie dalykai šiaip jau tai yra politinis procesas. Ir ministrė pirmininkė, aš nežinau, ar jinai žiūrėjo konstitucijoje, kas parašyta apie ministrus, bet ten yra prašyta labai aiškiai, kad ministrai yra atsakingi Seimui, prezidentui ir pavaldus ministrų pirmininkui. Tai yra pirmiausia, jie yra atsakingi dviems aukščiausioms institucijoms ir tik paskui pavaldus premjerai. Jis negali va, taip tiesiog paimti ministro, kuris yra nors jai pavaldus, bet yra tai toks pat politikas kaip ir jinai. Ir va, taip sakyti, dabar tu eini tenai, o tu iš tenai ateini šį čia. Tai turint galvoj, kad vėlgi, Kasčiūnas kaip Seimo komiteto pirmininkas, jis iš vis premjeriai nekaip nepavaldus. Ir premjeriai negali pasakyti Anušauskui tai, kai Kasčiūno vieta. Nes Seimo komiteto pirmininko pozicija yra renkama ir jie turi Seimas patvirtinti. Tai to, kad juk tokius dalykus darai, tai tu sušauki minimum koalicijos tarybą ir sakai, žinokit, aš šiandien planuoju tokius pakeitimus daryti, nes ponas krašto apsaugos ministras manęs netenkina dėl pirmos, antros, trečios, ketvirtos ir daugiau priežasčių, bet aš manau, kad jisai būtų labai geras komiteto pirmininkas, kurį aš ketinu siūlyti į ministro vietą, vėlgi siūlyti, ne negali paskirti, paskiria prezidentas. Ir, gerbė, ir ką galvoja gerbė, o koalicija apie tokį variantą? Pritarėt, nepritarėt, rinksit, nerinksit, patvirtinsit, nepatvirtinsit. Bet ant to bum-bum supranti, aš tave paskyriau, supranti, tu eik čia, neik čia. Oi, blamba, ir kažkas nutekina žinę. Ir tragedija ant pusės Lietuvos, supranti, visi. Šimonytė ir timi tokotukai, supranti, verkė, klykė, cipauja, kaip čia drįso Jakilaitis, supranti, paskelbt kažką, tai žinai, kaip čia Tapinas per daug galių turi ir panašiai. Žinai, kažkoks idiotizmas, atsiprašant. Gerai, šitą dalyką palikim ramybėje, supranti, kai ten pjaunasi, bet žiūrėk, politinis procesas taip nevyksta. O tiesiog taip nevyksta. Ir aš neįsivaizduoju, kas buvo tie, kurie atėjo pas Šimonytę ir pasakė, kad davai šitai padarom. Nes net Jonas Survila, supranti, kuris ten yra pagrindinis užkulisinės makinatorius, jisai nėra toks durnas, kad va taip grubiai darytų. Jis visi ten pats protingiausias iš visų, žinai. Čia dar taip pati... Koncevičiūtė, kuria iš seniai karo nebuvo, žinai, yra rašęs, kad vat, kai mes nieko nesuprasdavom, tai ateidavo Jonas Survila ir viskas sustatydavo, žinai, vietas. Jis iš visų jaunųjų konservatorių pasprotingiausias buvo ir išliko. Tai, žinai, ir vat visi, žinai, spėlioja, supranti, ar čia dėl tankų išgrūdo Anušauską, ar čia dėl kažką, ar kaip Šimonytė sako, per lietai, supranti, tenai procesai vyksta, ar dar kažką tai. Atvažinai, man pradėjo pieštis, kad Anušauską verti dėl įvairių dalykų, supratė, mes dar pašnekėsim, bet tas, kai sakoma, galutinis taškas ir veiksmas, kuris totaliai ignoruoja bet kokį demokratinę procedūrą, ir netgi rodo jos neišmanimą, man labai atsiduota, supranti, didžiai gerbiama buvusią prezidentę Grybauskaitę. Vat jinai šitaip galėdavo. Nes jis tikrai buvo ignoravusi totaliai supratę ir net nesuprato visų tų derybų. O priežastis jai buvo, nes Anušauskas čia prieš porą savaičių tikriausiai
kai jisai parašė ilgą tekstą pas save, ką jisai, nu, iš esmės, ką jisai nuveikė atėjęs į krašto apsaugos ministeriją. Jisai nors pavardės neminėjo, bet šiaip jau labai smarkiai ir skaudžiai įspyrė Grybauskaitę ir jos ministrui Karobliui. Tai ir dėl bokserių supranti, kuriuos sekų. Tas nesenas paustas, kur tu. Jo, tai prieš porą savaičių kažkur tai. Ir čia Grybauskaitė galėjo pasiūsti. O turint galvoje, kad, nu, kai savo visados būna paskutinis lašas, Šimonytė irgi kurstė prieš Anušauską, konkrečiai šitas, kaip jisai, Albinas Anuška, irgi čia prieš kelias savaitės padarė įrašą, kad maždaug, čia po to, kai Šimonytė prisišnekėjo apie Lenkus, apie Lenkų įstatymų už netrukdymą ateiti Lietuvai pagalbą. Ten, atsimenu, tada Anušauską paklausė, ar Elta, ar BNSas maždaug, kaip jūs galite pakomentuoti, sakė, čia sako, ne visai tikslu, ką jie pasakė, bet aš nekomentuosiu tokių dalykų. Nu, tai Januška iš to pagimdė, supranti, ilgiausią paustą, supranti, kad va čia žinai. Tegul tenai konservatoriai pas savį įsiaiškina, kaip taip gali būti, kad krašto apsaugos ministras šneka priešingai nei premjerai ir užsienio reikalų ministras, supranti, sako, kad nekomentuos, bet komentuoja ir čia dar apskritai, žinai, nu, toks tipiškas, žinai, kurstimas Januško stiliuje. Ir apskritai, žinai, aš pažiūrėjau per šitos porą metų jisai kažkur 7 ar 8 įrašus pas save padarė, žinai, stumdamas ant Anušausko. Iš esmės, turbūt gautų...